Internete yra tinklalapis produktų-kainos.lt. Čia yra pateikiama 17 skirtingų produktų – mėsa, pieno produktai, daržovės, bei skelbiamos jų vidutinės kainos šalies didžiosiuose prekybos centruose. Skelbiama ne tik vidutinė kaina, bet ir jos pokytis lyginant su praėjusią savaitę, lyginama ar prekė pabrango ar atpigo, taip pat tas pokytis fiksuojamas ir metinis. Tačiau valdžia nori, kad šioje lentelėje atsirastų papildomų grafų ir būtų išskirtos kainos, kiek konkretus produktas kainuoja Maksimoje, Rimi iki Lidlė bei Norfoje. Pasižiūrite kainas, va kiek kainuoja Lidlė, Maksimoje? Taip. O reikėtų internete, kad skelbtų valdžia dabar nori? Lyginti vat visų prekybos tinklų kainas. Taip, reikia. Patogu būtų? Būtų patogu. Būtų patogu, jeigu internete skelbtų, kur kiek kainuoja, kokiam parduotuvėje. Oi, aišku. Nors aš su internetu labai, o tiek, nu nelabai, bet kai internete, daleiskim... Žiūrėtumėt, domėtumėtės. Jo, aišku. Žiūrėtumėt. Magazinų vybiraitės? O parduotuvėje renkatės, kas pigiau, kas brangiau, ar jums tas pats? Nešna, pensija malinka, vybiraju. Ne, renkuosi, pensija maža, renkuosi. O jeigu internete skelbtų kainas? Internetam nepolžiūrėjus. Internetu nesinaudoju. Patys prekybininkai sako, kainoms kelbti pirmiausia reikia konkurencijos tarybos leidimo. Net ir pritardamos tokiems siekiams valstybės ir norėdamos juos įgyvendinti, turi gauti labai aišku atsakymą, oficialų atsakymą, išaiškinimą, kad galima taip elgtis. Maisto kainas skirtinguose tinkluose jau dabar lygina privatus portalas Pricer.lt. Jo vadovas sako, kad prekybininkai dėl to nėra patenkinti. Pokalbiuose su prekybininkais mes vis dar susidurėm su to, kad nėra, reiškia, didelio noro. Vis dėlto ta tokia sena schema, reiškia, pritraukimo vartotojų, kai tu pasakai, kad pas mane pigesni bananai, ne, jinai yra įsigalėjusi, jinai, ta prasme, yra pakankamai stipri. O atvirumo aplinko jau reikės visai kitaip konkuruoti, jau reikėtų mokytis visai kitų įgūdžių. Valdžia nori, kad prekybininkai atskleistų ir savo antkainius, pateiktų informaciją ne tik už kiek parduoda, bet ir už kiek perka iš tiekėjų produktus. Čia iš vis būtų turbūt idealų skaidrumo pavyzdys, ar jisai bus realizuotas, nu, čia mes turime šiek tiek abejonių, nes vis dėlto per daug interesų, tada pasimatytų kokie taikomi antkainiai, kiltų daug diskusijų, reiškia ir panašiai. Tokią informaciją turėtų teikti ir galėtų teikti ne prekybos tinklai, o gamintojai, už kiek jie parduoda savo produkciją prekybininkams. O jums būtų įdomu, jeigu ten ir skelbtų prekybininkų antkainius? Kiek jie savo užsideda tos kainos? Nežinau, ar čia prekybininkai sutiktų su tuo, bet žmonėm... Gal nereikėtų, kad ramiau gyventų. Smalsumo nenorėtumėt patenkinti? Nenorėčiau, nes paskui žmonės susinervins. Beje, kalbant apie prekybininkų dalį produkto kainoje, jau dabar panaši informacija yra skelbiama internete. Štai Agrarinės ekonomikos instituto tinklalapyje skelbiama, kokia dalis nuo galutinės sumos atitenka gamintojai, perdirbėjai, taip pat kiek sau atsiriekia ir prekybininkai. Tiesa, čia taip pat skelbiamos apibendrintos vidutinės kainos. Tikimasi, kad detalios informacijos atskleidimas prisidės prie kainų mažėjimo, nors konkurencijos tarybos vadovo pavaduotoja Facebook'e valdžios pastangas palygino su Sizifo darbu, o tai reiškia sunkus, nepabaigiamas ir beprasmis darbas. Tai dalis tarnautų gal save taip įsivaizduoja. Tai čia jų pačių vertinimas yra. Ne Sizifo darbas, sakot. Valstybėje dirbti yra Sizifo darbas. Norima, kad informacija apie prekybininkų kainas ir antkainius internete jau būtų nuo sausio mėnesio. Tačiau jei prekybininkai atsisakys suteikti informaciją, jų priversti tai daryti bus neįmanoma. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.